Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Penktadienio Liepos 10 dienos Jurbarko žiniose matysite. Projektuotojų pateikti naujos Jurbarko autobusų stoties projektiniai pasiūlymai bus įgyvendinami kitą vasarą. Jurbarko medikus pagerbė Lietuvos karių asociacijos keliautojų klubas, važiuojantis per Lietuvą dviračiais. Jurbarko dvaro parke ketvirtą kartą surengta visų veislių šunų paroda sutraukė rekordinį dalyvių skaičių. Praėjusios savaitės penktadienį Liepos 3 dieną Jurbarko rajono savivaldybės tinklalapyje buvo galima stebėti nuotoliniu būdu pristatomo Jurbarko autobusų stoties rekonstravimo techninio projekto viešą svarstymą, kurį pristatė projekto vadovas Erikas Klinavičius. Jo pateiktame projekte vietoj šiuo metu esamos autobusų stoties turėtų iškilti naujas ir šiuolaikiškas bei modernus pastatas, kuriame būtų ne tik laukimo salė, bet ir bilietų pardavimo kasos, darbuotojams skirtos patalpos, viešieji tualetai, informacijos centras bei visa kita autobusų stotims reikalinga infrastruktūra. Parko būtų skypai, tai vienas skypas yra būtent Vydūno gatvė 1 ir Vydūno gatvė 7. Vydūno gatvė 1 tai yra projektuojamas stoties pastatas, autobusų peronas bei dalis parkingo patenkančių į šį sklypą. Vydūno gatvė 7 yra projektuojama automobilių aikštelė su integruotais želdinių masyvais. Projektuojamos yra žmonių su negalia vietos sustojimui bei dvi vietos elektrinių automobilių krovimui skirtos su stotele greito krovimo. Yra palei Dariaus ir Girėno gatvėje yra numatomas takas su vazonais, pašvietimu ir augalais vazonas. Dangos yra projektuojamos balto granito aikštė palei autobusų stotį, juodo betono trinkelės būtent Vydūno gatvės 7 aikštelį automobilį ir juodo granito juodo betono plytelės būtent šito pėsčiųjų tako lygiagrečiai Dariaus ir Girėno gatvėje. Pereikime gal prie planinės struktūros. Tai planinė struktūra pastato yra ganėtinai paprasta, aiški ir aiškiai išreikštos dvi funkcinės zonos. Tai yra viena zona lankytojų ir viena zona yra darbuotojų bei viešųjų tualetų skirtų lankytojams aptarnauti. Tai yra numatoma vietų kaip ir nedaug sėdėjimo, tačiau pakankamai didelės salės plotas leidžia vietų skaičių esant poreikį padidinti. Yra autobusų kasų vieta bei autobusų pašto siuntų priėmimas ir atidavimas. Projektuojama tualetai, aptarnaujantys tiek darbuotojus, tiek pravažiuojančius. Vienas iš šių tualetų yra pritaikytas žmonėms su negalia. Taip pat gal dar verta paminėti, kad yra projektuojama iš pastato galo dviračių nuomos punktas, gal elektrinių paspirtukų, ką iš tikrųjų tai šitas klauga būtų patraukli atvykstant jums į Jurbarką, išsinuomuoti greičiau, apžiūrėti miestą, jo lankytinas vietas. Tai atvažiavai, išsinuomavai, papažnėjai, išvažiavai, panaudinių sakyčių autobusų. Tai planinė struktūra būtų tokia paprasta ir, kaip minėjau, stoties laikrodis greta pastato. Jis yra atskiras elementas mūsų pastato. Gal trumpai dar apie pastato inžinerinės sistemas, tai yra numatomas saulės elektrinė ant pastato stogo, irgi generuoja 20 kW šildymo sistema, taipogi yra elektra, tai yra oras vanduo sistema, turinti šildymas,
kas dar kondicionavimas, pastato elektros ryšių tinklai, viskas, ko reikia, pastatas funkcionuotų, su kuo mažesnėmis resursais pastato eksploatavimo eigoje. Kaip ir minėjau, fasadai, tai alipobonto plokštės, aliuminio kompozito plokštės, baltos spalvos su integruotais, čia va būtent šitas fasadas, tai yra šiaurinis fasadas, kur yra dviračių nuomos punktas, su korteno žūrais. Čia yra Dariaus ir Girėno fasadas, tai yra numatomas miesto laikrodis ir korteno žūriniai fasadai. To giliau matomas yra stiklinis pastato pats fasadas, bet drąsiai galima būnant pastato viduje matyti tiek atvažiuojančias nuo žiedinės sankryžos autobusus, tiek įvažiuojančius patį peroną ir pasiruošti sulaukti savo autobusą. Taip, šitas fasadas būtų nuo žiedinės sankryžos, vėlgi matome laikrodį su atskiru laikrodžiu, būtent matomu iš žiedinės sankryžos, bei dalį stiklinio fasado, kurio pagalba jūs puikiai matytumėte važiuojančius autobusus. Ir fasadas iš perono pusės, tai vietų yra numatyta nemažai, tai yra 1, 2, 3, 4, 5, 6 vietos autobusams, bei 3 vietos numatytos yra elektrinio autobusų krovimui. Projekto svarstymų metu projekto rengėjas sulaukė ne vieno klausimo susijusio su planuojama įrengti infrastruktūrą. Analizuojant pastato vidaus schemą, labiausiai buvo pasigesta komercinės paskirties patalpų. Tačiau, pasak architektės Gražinos Gadliauskienės, pačiame stoties pastate tokių patalpų niekada nebuvo numatyta. Šalia yra du sklypai po 4 arus ir jau gretimas sklypas laukia pastato architektūros, norėtų komercinį pastatą statyti ir jis turėtų derėti prie jūsų pastato. Taigi, kad nėra prasmės, kadangi dar yra 4 arai šalia, tai tikrai užtektų, jeigu verslininkai įsijungtų į komercinę veiklą šitoje teritorijoje. Tai pastate mes už tai ir nenumatėm jokių didelių labai komercinių čia patalpų ir užmojų. Mums užtenka tiek, vat, ir taryboje apsprendėme, kad nereikia labai didelio ploto, reikia gražaus, išvaizdaus ir reprezentatyvaus pastato. Aš dar papildysiu Gražiną apie tą vietą arba info vietą, info centrą. Šitą, čia mūsų vizija buvo tokia, kad turėtų būti informacija gyva, žodžiu informacija apie turizmo objektus, apie kitus dalykus, apie galimybę, apie regioną, apie Tauragės regioną, nes tai yra iš esmės vartai iš Marijampolės regiono į Tauragės regioną. Ir mes esame kalbėję mūsų regione, kad iš visų pusių važiuojant, ar iš Šilalės pusės, ar iš Pagėgių pusės įvažiavęs asmuo, besidomintis asmuo, gautų informaciją apie visą Tauragės regioną. Ir čia sustotų tikrai dviratininkai, kurių daugybė važiuoja iš Klaipėdos, iš Kauno, ypač užsienio dviratininkai, tai pasistatę patogiai dviratį, jie gautų visą informaciją. Taigi čia labiau viešų paslaugų būtų zona. Ir kiek mažiau privačių paslaugų, nes kaip minėta, va, kaip minėjo gerbama Gražina, tai šalia bus privatus objektas, kuris vykdys tas funkcijas, kurių akivaizdu reikės ir daug reikės atsiradus stočiai. Rajono vadovų teigimu, naujoji Jurbarko autobusų stotis turėtų iškilti kitą vasarą. Šios savaitės trečiadienį ir ketvirtadienį Jurbarke lankėsi Lietuvos karių asociacijos keliautojų klubas, organizuojantis žygį per Lietuvą dviračiais. Jų tikslas – įveikti apie 1000 km, pakeliui aplankant 5 didžiųjų miestų ligoninės, bei medikams padėkojant už ištvirmę ir pareigą kovojant su COVID-19 pandemija. Lietuvos karių asociacijos keliautojų klubo iniciatyva, organizuotas žygis per Lietuvą dviračiais, ir su labai kilne misija, tai padėkoti Lietuvos medikams būtent už tą ištvermę, už neišsenkančią kantrybę kovojant su COVID-19 virusu. Vakar, kiek mačiau, labai gražiai pasitiko juos tie skirsnemu, ne tai kiek tų dviratininkų čia dabar suvažiuos?
Pačiame žygyje dalyvauja 24 dviratininkai ir jie kiekvienoje atkarpoje kviečia jungtis būtent tas bendruomenės, į kurį miestą važiuoja. Tai vakar mes taip pat pakvietėme ir patys žygio dalyviai pakvietė Jurbarko miesto bendruomenę, kurie mėgsta taip keliauti dviračiais, būtent nuo Skirsnemunės prisijungti ir kartu su jais atvykti į Jurbarką. Ir atvažiavę į Jurbarką, buvo kartu su gidu, jie aplankė būtent Jurbarke esančias žymės vietas. Ir dabar matome prie ligoninės stovintį gražų stalelį ir suolelį. Spėju, kad tai yra dovana medikams, kieno tai dovana ir kas dar čia bus. Tai būtent taip jūs teisingai suprantate, tai yra dovana medikams, tai įmonės ranga 24 vadovų iniciatyva. Ši dovana ir atkeliauja būtent Jurbarko miesto medikams. Liepos 9 dieną, 9 valandą ryto. Žygio dalyviai prie Jurbarko miesto ligoninės surengė padėkos renginį medikams. Prie Jurbarko ligoninės juos pasitiko didelis būrys medikų, šios įstaigos bei Jurbarko pirminio sveikatos priežiūros centro bei rajono vadovai, kurie dėkojo žygio dalyviams už Jurbarko medikams parodytą dėmesį. Jūs mus matote pirmą kartą. Galbūt mes atrodom jums labai maži. Bet noriu pasakyti, kad esame stiprus čia. Mes čia esame susitelkę. Turime gerą kolektyvą, gerus specialistus. Didžiuojamės jais. Mes čia teikiame pagalbą. Mes čia gydome, mes čia operuojame. Prasidėjus tokiai COVID-19 situacijai visame pasaulyje, teko ruoštis ir mum kartu. Mokinomės dirbti kitaip. Reikėjo prisitaikyti prie greit besikeičiančios situacijos. Buvo sunku, buvo daug nerimo, nežinomybės, natūralu, bet kiekvienoje sunkume turime išvelgti visada ir gerus dalykus. Pamatėme, kad galime susikoncentruoti į tikslą, galime save mobilizuoti, kad galime būti priekinėse fronto linijose. Daug karantinas pareikalavo iš mūsų ir jėgos ir ištvermės ir pasiaukojimo. Lygiai taip pat matau ir jūs čia šiandien, kurie įsiruošėte į šitą žygį, lygiai taip pat, kuris iš jūsų pareikalaus daug jėgos, ryšto, drąsos, teks prisitaikyti ir prie kintančių oro sąlygų ir galbūt ne tik prie oro. Žodžiu, jūs lygiaverčiai esate. Dėkoju iš tikrųjų visiems Jurbarko rajono medikams, dėkoju jums. Nuostabi idėja. Puiki žinia tokia iniciatyva ir ačiū, kad jūs platinate šitą gerumo ir pozityvumo virusą, o ne koronavirusą. Geros jums kelionės ir tiesiog mes irgi norime jums padėkoti. Tiesiog pasistiprinkite, kada kur sustoja gražioji vieto ir prisiminkite Jurbarką. Ačiū labai. Jurbarko žinių pakalbintas Lietuvos karių asociacijos keliautojų klubo prezidentas Rolandas Lubys tvirtino, jog idėja padėkoti medikams aplankant juos darbo vietoje kilo po to, kai dėl pandemijos nepavyko įgyvendinti kito sumanimo – žygio aplink Baltijos šalis. Šiais metais turėjom keliauti aplink Baltijos jūrą. Pirmą etapą įveikę, pasiruošėm antram etapui ir staiga, reiškiasi, pakišo koją ta mergina vardu pandemija. Ir nusprendėme, mes pamatę, kaip dirba medikai, kokiom sąlygom, kokiom aplinkybėm, nusprendėme medikams padėkoti, kviepti jiems daugiau, reiškiasi, stiprybės ir tvirtybės, padėkoti medikams tai, ką turime, tai tiesiog smulkiom dovanėliam, istorinę vėliavą, Lietuvos vienį įteikti ir soliuką suorganizuoti, padovanoti, reiškiasi. Nu, tokiu būdu kažkaip minimaliai prisidėti prie jų moralinio palaikymo. Toks mūsų tikslas, keliaujame mes nuo Vilniaus per visas 5 covidinės pagrindinės ligoninės. Be abejo, užsukom į Jurbarką, kur labai mus gražiai sutiko. Vietinė bendruomenė, medikai, meras, mes labai patenkinti. Sakote mes, jūsų klubas, kas vienyje jūsų klubo narius? Nors pavadinime yra žodis karių, Lietuvos karių asociacija keliautų klubas. Žinokit, ten yra labai labai daug gerų žmonių, ne tik karių. Ir jie dauguma yra tie kiti nekariai.
Mes priemam visus, kas nori. Jurbarke, vienas paskaičiavau, maždaug yra apie 7 ar 8 nariai mūsų klubo narių. Ir jie ne kariai. Ta prasme, vieniems žmonės, kuriems yra aktualu istorinė atmintis, reiškiasi šeimos, reiškiasi tvirtybė, ir kurie yra nebejingi mūsų istorinės atminties išlikimui. Praėjusį savaitgalį Liepos 4-5 dienomis kitapus Jurbarko dvaro parko 4 metus iš eilės vyko visų veislių šunų paroda, sutraukusi rekordinį dalyvių skaičių. Pasak vienos iš šios parodos organizatorių, Tauragės šunų mylėtojų klubo loje prezidentės Justės Nausėdienės, per 2 dienas į parodos ringą išbėgo daugiau nei 400 pačių įvairiausių veislių šunų. Šiemet sulaukėm rekordinio skaičiaus dalyvių, virš 400. Pas mūsų dar parodose tokio skaičiaus nėra buvę. Vadinasi, smagu, tinkama vieta, tinkama gamta. Sakykit, tas pasiruošimas, tas paruošimas šunų parodoms, na, ko gero, tai yra brangus malonumas tiek moraliai, tiek materialiai, aš taip įsivaizduočiau. Teisybė, iš tikrųjų šunį paruošti parodai, tai yra ir fiziškai, ir finansiškai daug kainuojantis reikalas. Kokių veislių šiandien galima išvysti? Yra apie 100 virš veislių, tikrai daug įvairių yra, kur veislės atvažiuoja po vieną, po 2 egzempliorius, atsivežia Suomiai retų veislių. Pas mus populiarūs labradoro retriveriai, auksaspalviai retriveriai, vokiečių aviganiai, o šiaip yra tokių, kur Lietuvoje net nėra veislių. Tai iš kokių šalių, tada kitaip paklausi, iš kokių šalių yra atvykusių? Yra Suomiai, Estai, Latvijai, Lenkai, Lietuviai, o tiesiog Rusai, Baltarusiai negalėjo dėl karantino atvykti. Ir dabar vakar ir šiandien vyko, kiek čia mes turim jau tų čempionų, tų daugiakartinių čempionų? Tikrai skaičiaus nepasakysiu, bet po šio savaitgalio pasipildys čempionų tikrai nemažai. Pertraukų tarp pasirodymų ringuose metu pakalbinti į parodą atvažiavę keturkojų šeimininkai gyrė savo atsivežtus šunis ir mielai dalinosi mintimis apie jų charakterius, neslėpdami, jog parodos yra nors ir nepigus malonumas, tačiau labai smagus užsiėmimas. Veislė yra čiau-čiau, labai užsispyrę. Čia pagrindinis jų bruožas yra. Atvykę mes iš Jonavos esam. Šita nedalyvauja, tik šiaip atvažiavo pas žmonės parodoje. Ar sunku yra ir finansiškai, ir moraliai šunį paruošti parodai? Labai sunku, nes norint rezultatų, tai ir kainuoja, ir užsispyrimo labai daug reikia. Nu, tikrai nėra lengva. Kodėl rinkotės būtent tokią veislę? Tai iš gimus užaugus su šita veislė, čia mano mama jau 30 metų to užsiminėja, tai man labiausiai tiesiog priimtina jinai yra. Kas tai per veislė? Kinų koduotas iš šuo. Jie tokie yra pliki. Jie ir kliuka panašus. Kodėl būtent tokią veislę susidomėjote? Nu, kad labai gražus ir panašus į arkliukus, gal pirmiausia tom sužavėjo. O šiaip tai yra kompanjonas, šuniukas kompanjonas, labai prisiriša prie šeimininko, toks geras namuose, nesišeria. Kokioj valstybėj čia šiuose veislėje? Čia Lietuvos mano veislynui. O šiaip veislė pati yra čia kinų koduotas, jis tai jie eina kaip skaito iš Kinijos, bet daugiau jų gal šaknis Anglija, Amerika juos ten labiau veisė. Koks charakterio būdas jo? Linksmas, draugiškas šuniukas, sakyčiau, gal pudeliuko tokio. Toj pudeliuko toks charakteris. Linksmas, žaismingas kompanjonas. Sakykit, ar yra brangus malonumas tiek moraliai, tiek fiziškai šunį paruošti parodai? Nu, jeigu pats ruoši, tai nėra brangu. Nu, turi maudyti, bet šiaip kaip ir namuose, kai laikai turi maudyti, išsimaudyti, ne, šuniuką. Mhm. Tai ir parodai taip pat, tik išsimaudai ir atėjo, nu, mokini kažkiek tai. Kiek išmokinsi, šiaip vertina eksterjerą, ne mokslus. Kokią veislę atvežėti į Jurbarką ir papasakokit apie juos, na, koks charakteris? Čia yra vokiečių kurzgarai, medžioklinė veislė paukštiniai, bet yra labai nuostabus ir šeimos šunės. Žodžiu, nu, nuostabi veislė, jeigu ką. O ką dabar daugiau apie juos papasakot? Koks charakteris? Charakteris labai protingi,
Labai, labai imlus dresūrai, inteligentiški šunys, aukštų intelektų, žodžiu. Ar paroda yra malonu, brangus malonumas? Nu, kaip pasakyti, taip. Nu, aišku, bet kai da, labai myliu šunį ir labai, labai nori jį parodyti turbūt, tai yra niekas nebrangu. Tai kokie va šitų trijų jau dabar gražuolių pasiekimai yra? Nu, čia yra jaunimas dar, renkamės jaunimų čempionus. Dar jie jaunime tukų laiko tik tai. Be galo smagu jūs matyti Jurbarke ir jūsų garsiuosios taksus, čia turbūt vienas iš jų. Tai kiek jūs jūsų turite? Aš namie auginu 5, o veislinę savo aš turiu šiuo metu apie 28-9 gal. Kodėl taksai? Todėl, kad vaikystės meilė, kuri atsirado vaikystėje, man buvo 8 metai. Aš perskaičiau knygą, kurioje vienas pagrindinių herojų buvo taksas, jau buvo vardas dar Virdulio vamzdis. Įsimylėjau šitą veislę ir pasakiau tėvam, kad labai noriu takso. Ir viskas, ir susirgau. Ir kiek metų sergat jo tą ligą? Tai aš jeigu dabar pasakysiu, tai tikriausiai gausis, kad išduosiu kiek man metų, bet man negėda. Taip, aš 30 metų auginu taksus jau. 30 metų jau. Koks jų charakteris? Bjaurokas, kaip ir mano. Taksai yra užsispyrę, jie yra labai savarankiški šunys. Tai yra šuo, kuris turi humoro jausmą ir turi griežtą savo nuomonę. Ir tai yra šuo, kuris darys taip, kaip jam patogiau, ne taip, kaip nori šeimininkas. Tai taksas nėra lengviem žmonėm. Ta prasme, šeimininkas turi būti pakankamai griežtas, jeigu nori auginti šitą šunį. Parodos, tai yra pakankamai brangus, tiek moraliai, tiek materialiai turbūt, ne, malonumas. Taip, tai yra tikrai brangus hobis, kaip ir visi hobiai. Hobiai dažniausiai kainuoja pinigų ir parodos yra neišimtis. Parodinis savaitgalis, jeigu Lietuvoje jisai atsieina, tarkim, nu, priklauso nuo to, kiek šunų registruoja, bet man dažniausiai apie 300-400 eurų. Jeigu tai yra užsienis, tai suma dvigubėja dažniausiai. Jūsų rankose, kas tai vardas ir kokie titulai jau yra? Mano rankose yra Liauliau arba Lionelis, jam yra 6 metai šiuo metu ir neišvardinsiu visų titulų, nes gal kokio 20 šalių čempionas yra interčempionas ir labai daug gražių šuniukų tėtis. Ar Jurbarke pirmą kartą? Ne, tikrai ne, žinokit, man čia labai patinka, aš tikriausiai kokį trečią gal kartą šitoj parodoj ir pačiam Jurbarke, tai atvažiuosiu ir kitais metais. Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje, kaip niekas daug pačių įvairiausių istorijų. Gamyklos reikalai. Taryba antrą kartą patikėjo investuotojo pažadais. Taip pavadinta publikacija spausdinama pirmajame laikraščio puslapyje. Taip Liepos 8 dieną atrodys sklypas Jurbarko Petro Paulaičio 17A, kuriame jau iki gegužės 3 dienos turėjo prasidėti medicinos rinkinių gamyklos statyba. Ir kuris investuotojų pažadais jau turėjo būti šienaujamas, tvarkomas ir ruošiamas statybai. Investuotojas įsipareigojimų numatytų sutartyje nevykdė, bet neatsisako planų statyti gamyklos. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Kitos šio numerio temos – apie tai, jog naujajam autobusų stoties projektui užsakovų palaiminimas. Unikali išmani naujojų Jurbarko autobusų stotis, tokia ji bus, jei ją pavyks pastatyti. Liepos 3 dieną vyko Jurbarko autobusų stoties rekonstravimo techninio projekto viešas svarstymas, kurį pristatė projekto vadovas Erikas Klinavičius. Senoji autobusų stoties dėžutė bus nugriauta ir vietoj jos iškils naujas šiuolaikiškas išmanių technologijų prifarširuotas ir aplinkai draugiškas pastatas. Koks sužinosite iš šio rašinio? Taip pat šiame numeryje rašoma apie dviratininkų dovaną medikams, apie valstybės dieną pasitikta bibliotekos kieme, susitikime su vasario 16 aktą suradusiu europarlamentaru Liudu Mažyliu, apie dvaro parke karaliavusių kilmingų keturkojų parodą bei finansavimą gavusius du rajono paveldo projektus. Tolimesniuose laikraščio puslapiuose taip pat naujienos apie paskirtą naują Viešvilės pasienio užkardos vadą, apie ugniagesius gelbėjusius užtvankos žiede įstrigusius paukščius bei buvusio jurbarkiečio žurnalisto Rimo Bružo tikslą
jog daktaras Basanavičius ir jo žmona Eleonora vėl būtų kartu. Be jau šių išvardintų publikacijų skaitytojų dar laukia įdomus rašinys apie prieš 80 metų Jurbarke kilusį gaisrą bei visa eilė kitų šios savaitės naujienų. Na, o rytoj skaitytojus pasieks ir naujausias šviesos numeris. O čia klausima, ar pro gimnazijos stadioną statys 4 darbuotojai. Piktžolių lauku virtusio naujamiesčio pro gimnazijos stadiono įrengimo darbų planuoja imtis uždaroji akcinė bendrovė Sūduvos statyba. Įmonė laimėjo konkursą ir su savivaldybe pasirašė daugiau nei 314 tūkstančių eurų vertės sutartį. Verslininkai ketina per pusmetį sutvarkyti mokyklos sporto aikštyną. Tačiau kartą jau nudegus, kyla pagrįstų klausimų, ar vos 4 darbuotojus turinti įmonė pajėgi įvykdyti įsipareigojimus. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Kita tema – apie padėkas medikams vežusius dviratininkus. Liepos 8 dieną Jurbarką pasiekė spalvinga Lietuvos vėliavomis pasipuošusi dviratininkų kolona. Ne pirmą kartą jurbarkiečiai sulaukė Lietuvos karių asociacijos keliautojų klubo žygeivių. Šį kartą valstybės dieną iš Vilniaus pajudėję dviratininkai lanko Lietuvos ligoninės. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Antrajame puslapyje – apie genocido aukų kapinėse besileidusius atminimo angelus. Tai rašinys apie gražiausio vasaros metu, žydint liepoms, Jurbarko genocido aukų kapinėse, prisimenama 1941 metų Liepos 3-ąją bei tuos, kurie negrįžo į namus. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Trečiajame puslapyje rašinys apie tai, jog autobusų stoties projektas įgauna pagreitį. Na, o atsivertę ketvirtąjį puslapį sužinosite, kas tapo naujuoju Viešvilės užkardos vadu. Visas šias ir dar keletą kitų įdomių temų rasite rytojaus šviesos numeryje. And what have I done? Have I done too much? Said too much? Your silence makes me so invisible, untouchable. But that's... Padėkite nematomiems tapti matomiems. Suteikite galimybę vienišiems senoliams rasti bendraminti pokalbiams telefonu. Daugiau sidabrinelinija.lt. Sugrįžus namo ar užsukus, nors trumpam į svečius, pirmiausia skubate ieškoti interneto. Internetas namuose yra, tačiau Wi-Fi ryšys nekrauna ir interneto tenka kantriai laukti? Nelaukite, pasikeiskite savo turimą maršrutizatorių. Paskambinkite mums ir galingą naujos kartos maršrutizatorių pristatysime jums tiesiai į namus. Jis pritaikytas iki 1 gigabito srautams, todėl galėsite jungtis neribotų kiekių įrenginių ir išnaudoti visą užsakytą spartą. Naujos kartos mikrotik maršrutizatoriai veikia ne tik įprastinėje dažnių juostoje, bet ir 5 GHz dažnių. Tad pasirinkę laisvesnį dažnį išvengsite apkrauto tinklo. Baltikum klientams užtikriname ir nemokamą aptarnavimą nuotoliniu būdu. Mėgaukitės visais Baltikum interneto privalumais. Paprastai lengvai Baltikum.